Sveiki, kas stipresnis, to ir demokratija. Toks įspūdis, kad būtent tokia situacija, būtent tokia demokratija yra mūsų Lietuvoje. Ir apie tai šiandien kalbame su Seimo nariu Valdemaru Valkiūnu. Sveiki, gerbiamas Valdemarai. Sveiki. Na, toks įspūdis, kad Lietuvoje kas stipresnis, to ir demokratija. Ypatingai turbūt pastarųjų čia mėnesių ar net savaičių įvykiai rodo, kad taip, na, kažkaip labai įdomiai, vos tik tai darbo partijos pirmininkas Andrius Mazuronis buvo iškeltas kandidatu į prezidentus, na, pretendentu dar tik tai į kandidatus į prezidentus, ir darbo partijos būstinėje sulaukta kratos, prisiminta, kad kažką ten Viktoras Uspaskichas kažkur ten prisidirbęs, na, anksčiau negalėjo, bet po to, kai darbo partija iškėlė kandidatą į prezidentus, na, toksai nuvilnyjo, toksai fonas, kad štai ir vėl darbo partija kažką ten su teisės sauga turi ne taip. Tai kas čia su ta darbo partija ne taip? Tai dar plus braukė sąrašus, kur mes surinkom 26 tūkstančius, tai vos tiek braukė įnirtingai. Mūsų specialiai darė tyrimus mūsų ir Žemaitaičio, nors tada mes gerinkom Lietuvoje, ne kitoj valstybėj, tai jeigu ten mūsų tie nesažiningai, mes bendrai rinkom, nes galėjo pasirašyti visiems sąrašus, tai reikėjo ir kitus tikrinti, nes visi Lietuvos piliečiai pasirašinėjo čia. Tai va tas nesažiningumas ir kabinėjimasi, aš manau, kad čia buvo, nes paskui, kai perskaičiau, kad Landsbergis apskundęs buvo Uspaskichą dėl to, kažką ten priėmė ne tą į darbą tenai Briuselį buvo, tai aš manau, kad čia iš tos pusės galima buvo laukti, kad kažką aktyvizuotų, vėl tas, nors Uspaskicho žodžiais jis laimėjo ten bylą prieš tuos, nu, įdarbintus darbuotojus ten, ką ten kaip buvo, kad jis laimėjo bylą, bet jie ten užprotestavo ir aš manau, kad jinai gulėjo ir gulėjo tą bylą, bet atitinkami Lietuvos veikėjai pasistengė, kad tą bylą pakeltų į viršų. Tai manot, kad vis tik tai čia gali būti tokios politinės manipuliacijos, giluminiai politiniai žaidimai? Manipuliacijos, žaidimas, ar galima tą žaidimą skundikai, nu, savotiškas žaidimas ir būti skundiku. Tai o kaip jūs apskritai apibūdintumėt, nes kokia čia ta demokratija yra Lietuvoje? Pavyzdžiui, štai čia pirmadienį buvo 5 kandidatų į prezidentus debatai, tai Žalimas pavadino tokią naują, išgirdau terminą, liberalioji demokratija. O kokia Lietuvoje demokratija? Jis nepasakė, kur anksčiau jis sakydavo ir aš esu Seime oponavęs pliuralistinė pas mus valstybė. Tai pliurzė ir latviškai pliura, nu, yra pliurzė, žinot, kas yra pliurzė. Tai pliuralistinis iš tai ir nuo žodžio pliurzė, tai tokia ištižusi, kaip sakiau, hibridinė demokratija, galim vadinti demokratija, ir kaip čia sako, stiklinė ar beveik pilna, ar beveik tuščia, nu tai beveik tuščia, tai tokia ir demokratija, kad sėdė du vilkai ir zuikis ir sako, ką balsuosim, ką vakarieniausim. Tai o kaip Seime, ką jūs jaučiate, jaučiate tas demokratinės apraiškas, aš turiu menį, nes vienas iš pagrindinių demokratijos rodiklių tai yra laisvas žodis. Jūs laisvi Seime kalbėti kaip Seimo nariai, ką jūs norite išsakyti savo nuomonę, na pavyzdžiui, apie Ukrainą, ką jūs manote? Ne, Ukraina tai tabūt cenzūra. Galima sakyti, iš karto tu būsi ten populistų, nežinau, kokiais tu žodžiais ten, kad tu ten vatnikas ir reiškia, jeigu tu neremi Ukrainos, reiškia, tu remi Rusiją, nesvarbu tavo tenai paaiškinimai ar kas. Ten nėra to intelektualios diskusijos, kad tu galėtum kažką aiškinti, tai yra cenzūra, nu, kurios nuo sovietinių laikų, kaip sakant, nesugirdėjęs, nesumatęs,
tokios, nes žmonės būtiniam lygi bijo kalbėti apie tokius vat, klausimus, kurie vat, cenzuruoti. Bet žiūrėkite, kaip jūs sakote, bijo net kalbėti būtiniam lygyje, kalbant apie Ukrainą, ar vis tik tai nėra peržengta jau ta raudonoji riba ir jau nepasidarė, žinot, iš pradžių, kai prasidėjo karas, tai žmonės tikrai rėmė Ukrainą, bet jau dabar, kai jau treti metai vyksta karas, ar tai netapė manipuliacijų objektų priedanga, ta Ukrainos karo tema, ar nėra tapę priedanga, kad štai skirkime gynybai 4%, bet kur bus tie pinigai panaudojami, neaišku. Na, bandoma sukelti, tarsi manipuliuoti tą temą, iš kitos pusės, kas gali paneigti, kad kažkas iš to nepasišildys? Matot, mes labai rizikingai elgiamės. Belgai, ten Olandai, Austrija, toj pačioj Austrijoje, ten to Putino kompanijos ir tie draugai, nei jie izoliuoti, nei tie turtai atimti, nei nieko, kompanijos dirba, dujas perka, viskas. Mes čia, kaip sakant, prifrontės būsenoj, mes labai labai kažkodėl aštriai rizikuojame ir matosi kažkino užsakymas ir tos manipulacijos nekritiškai, tu negali kritiškai, tu kaip čia sekta turi tą tikėjimą priimti ir viskas. Žmonės, aišku, dabar jau ataušė ir daugiau mato, kad tas ir Ukrainos prezidentas, kuris ne ukrainietis pagal tautybę ir matosi jo kaip tos manipuliatyviai galimai tie veiksmai, kurios jis atlieka ir kaip aktorius, aktorystė, ir tas tikėjimas juo blėsta, net ir Amerikoje, kiek matosi, ir dėl tos paramos, ir dėl kitų jau atsargesni paliko, nes gali iš tiesų privesti prie to pasaulinio karo, ką čia dabar irgi gazdina, čia, kaip sakant, patys konservatoriai, čia kiti jų globalistai, patys muša, patys reikia, tai patys būgnus muša ir patys reikia, kad matot kokios vibracijos ir kad reikia galvoti, reikia slėptis, reikia skirti lėšų, kurių 100% padaugėjo nuo 1 milijardo krašto apsaugos ant 2 ir jokio auditų nieko nereikia, reiškia, nors Latvijai buvo precedentų, kad ten prigriebti buvo neaiškiai panaudoti tos lėšos ir dabar kaip ir patys kariškiai sako, pinigų užtenka, nėra kur dėti, nes ginklai tik 25-26 metais ateis, jų taip greitai pagaminti negali ir todėl tos lėšos dabar nereikalingos, ką reikėtų skirti infrastruktūrai, keliams sutvirtinti, tiltams, kad sunkias svorės ir mašinos ten galėtų pravažiuoti, nesugriūtų tie tiltai kaip Kėdainės ir kitur. Todėl tos lėšos reikia labai racionaliai išnaudoti, bet tų, kurie užsiima šiuo darbu, tų nėra, tų žmonių, ir tada tokia palaida bala. Aišku, dabar naujas ministras krašto apsaugos, tikimybė yra, kad kažką jisai darys, bet vienam irgi sunku, ir kai ministras, reikia įsigilinti žmogų ir netai paprasta, taip greitai viską pakeisti. Bet dabar, va, sakykit, tas padidėjusios išlaidos krašto apsaugai ir ta akcija, iniciatyva iki 4% BVP skirti, na, ta žodis yra gynyba, na, jisai skamba iš tiesų labai, na, kaip sakyt, šiomis dienomis, kad Lietuvą taip reikia ginti, tai yra gynyba. Bet kas tai įeina į tą gynybą, ar tai neįeina 2%, ar iki 2% mūsų BVP, kurie bus skirti Ukrainai, nes štai pernai oficialiai pagal JAV kongreso duomenys Lietuva Ukrainai skiria 1,82% savo BVP, na, o šiemet jau Nausėda pažadėjo Zelenskiui, kad Lietuva skirs iki 2% BVP. 60 milijonų kažkur ir daugiau gal, tai
Labai, tai šiuo metu, bet labai keista, kaip prokuratūra, kaip sakė, policija, kurie vienas iš instrumentų, kuris galėtų padėti surinkti į biudžetą pinigus, prokuratūrai kiek kovoja 7,5 milijonų. Tik tai milijonų, 7,5. Negalėjo sukrapštyti, kad normaliai atlyginimą gautų, nors aš skaitau, dar reikėtų jiems pridėti nuo to, ką jie padės tą mūsų biudžetą papildyti, nu, tokius premijinius, nes tas yra instrumentas, kur, nu, prie biudžeto mūsų. Tai įsivaizduojat, negali saviems tuo surinkti tos pinigus. O jūs labai irgi visi sakovat ir jūs BVP bendras vidaus produktas. Na taip yra patikiama. Taip, bet tas bendras vidaus produktas, jisai toksai yra, galiu pasakyti, nu kaip čia, galimai melagingas. Nes aš kaip tik, man labai sudomina tas reikalas, kai aš, nu, kaip sakant, gavau informacijos, kad Europos Sąjunga mums prideda bendro vidaus produktas kaip nuo šešėlinės ekonomikos. Tai aš pasitikslinau šią statistiką, 2022 metais 12,6 procento buvo padidintas dėl šios bėdos, ta kriminalinės ekonomikos, vadinamos šešėlinės, padidintas BVP. O. Ko niekas apie tai nekalba, ir reiškia, iš tų 12,6 viskas ir reiškia atitinkamai ir duoklė mokesčiai Briuseliui eina, ir vis atitinkamai, kur naudoja nuo bendro vidaus produkto, reiškia, keli šimtai milijonų eurų nuplaukia dėl to melagingo, falšyvo ar ten vat, prikurto, pridėto BVP. Dar yra, kur BVP yra, reiškia, šitame reeksporte. Kur reeksportas, ar tie grūdai iš Ukrainos, ar iš kitur, Lietuvos įmonė tipo čia apiformino ant savęs, paskui reeksportavo ten ar į Afriką, ar į kitas valstybės, irgi prisiskaito BVP, nors nei cento nenubirėjo Lietuvai nuo to. Tai aš norėjau kaip tik vat, pasikviesti, pakalbėti su finansų policijos, reiškia, vadovybė, nu, bet jie anksčiau, kaip sakant, atvažiavo pas mus į darbo partiją, negu aš spėjau pasikviesti juos vat, dėl šito reikalo, ne tai, kad kažkokiam pretenzijoje jiems, bet ką jie mato, kad apie tai, ar jie žino, ar žiūri, ar stebi, ar daro analizę ir pateikia finansų ministerijai apie tą nerealų bendros vidaus produktų, kur mes, kaip minėjau, prarandam keli šimtus milijonų eurų. Tai yra, galima sakyti, baisu. Ir vat kur tie pinigai, čia vienas iš tokių vietų, kur mums, nu, vat, Briuselis pridėjo 12,6%, žiūrėsim, kiek bus 2023 metais, dar duomenų neturiu, tai vat taip mes ir gyvenam, taip mus auklėja kažkas, taip mus baudžia, ir mes tokie, reiškia, vargai, bet batrakai, kurie nusileidžiam, nediskutuojam, ši informacija nėra tokia atvira, aš domėjus, ji nėra slapta, bet jinai ir nėra tokia atvira, kad čia visi į tas triubas pūstų ir garsiai ir sakytų, tai galbūt kažką darom, kad kelių šimtų milijonų eurų neprarastumėm, paskui nevaikščiotam su ištiestom rankom, duokit pinigų, pinigėlių nėra, pinigėlių nėra. Kai aš sakau, kai žmogus ieško pinigėlių, tai ir randa pinigėlių. Jeigu jisai ieško ir nori užsidirbti pinigų, tai jis ir užsidirba pinigą. Tai, ir surenka juos. Jeigu išversti į milijardus, tai Lietuvos tas BVP pernai buvo tenai apie 74 milijardus. Tai tada tose 74 milijarduose tas 12,5 procento yra
Šešėlis? 12,622 metais, taip, pridėjo, tą reiškia... Šešėlis. Ta metodika, Briuselis primetęs metodiką statistinę, taip, šešėlis, plus tas reeksportas melagingas ir vėl visoks tenais, kuris, nu, į tą statistiką eina, kur nėra taip, kad atskirai pateiktų. Vat, sažiningai, sakau, ko mums trūksta Lietuvoje, tai yra sąžinės. Bet kaip tada turėtų būti jūsų nuomonė, kad jeigu kalbama apie procentus, na, pavyzdžiui, gynybai, ar švietimui, ar medicinai, tada turi būti nuo biudžeto procentai? Taip, nes yra biudžetas, apčiuokiamas. Visur, kur skirsto ministerijoms, taip, nuo biudžeto. Taip. Bet kas įdomiausia, krašto apsaugavot šitam Briuseliui duoklį, Briuselis nedurnas, jisai nuo bendro vidaus produkto. Tai reiškia, kuo mums infliacija didesnė, kainos kuo pakyla, tuo daugiau Briuselis trina rankas, kaip padidės įplaukos iš Lietuvos į Briuselio kišenę. Tai čia kažkaip kažkas labai gudriai sugalvojo. Ne, nu tai jie nedurni, bet mes ant to pasirašom ir mes nediskutuojam ir niekas nekalba, kaip visą šitą situaciją pakeisti. Visiems gerai. Nu, išskyrus mane. Tai o dabar jūsų nuomonė, vis tik tai tada, vis tik ten Seime, jūs gal daugiau informacijos turit, negal, tikrai daugiau informacijos, daugiau žinot. Kokios yra tada nuotaikos, ar jūs bent jau žinot, nes visuomenė nepasakoma, kur pinigai naudojami tie, kurie yra krašto apsaugai. Aišku, mesgi nenorim žinoti ten konkrečiai, koks tankas, kiek kainavo ir panašiai, yra visokios valstybės paslaptis komercinės, jas nesigilina. Bet tų pačių fundamentalių dalykų mes nežinome. Aš manau ir kinų žvalgyba, ir Rusijos žvalgyba, ir Baltarusijos žino. O mums, reiškia, mūsų tautai geriau paslėpti, nes tada geriau manipuliuoti, geriau, neišduosiu čia paslapties, kurie ten nuvaro ir kam kokiai ten sferoj tuos pinigus, kur sako mums daug pinigų, mums, kaip sakant, kaip šieno karinė, bet kaip paklausiau kariuomenės, reiškia, tų karininkų sunkiai išgavau tą informaciją, sakau, kiek atlyginimai nuo 19 metų išaugo tenais, nu tai bijo pasakyti, sakau, procentais kiek. 20, 10, 50%, nes turint tokią biudžetą, jau turėtų ir atlyginimai kosmosas būti. Nu taip stenėjo, sako, nu 10. Tai matot, per tiek metų, kai infliacija ten 40% ir visos tos išmokos į Briuselio biudžetą ir duoklės visur padidėjo, plus tie visi, ir dar kaip pridėjau už tą kriminalinį, tą mums, tie procentai, tai mums tik deda ir deda, o mes tik džiaugiamės, kad bendras vidaus produktas didėja, o suprantat, yra tarptų didėjimų, tos statistikos apgaulingos, yra ir ašarų. Bet žiūrėkite, jeigu Briuselis yra paskaičiavęs, kiek Lietuvos BVP sudaro tą kriminalinį ekonomiką, na, kuri nepatenka į šalies biudžetą, kur na, iškeliauja kažkur tai ir kažkieno tenai papildo kišenės, tai ką čia Lietuvoje nežino? Tai palaukit, jeigu 12,5% na, ten tas reeksportas ir kriminalinė ekonomika. Tai daugiau čia, 12 tik tais ta kriminalinė, 12,6. O dar tas reeksportas ten dar pilna tų, kur eina į statistiką ir statistika manipuliuoja, manipuliatyvi statistika gaunasi. Tai o tada kaip čia tada Lietuvoj? Kodėl, kur tada tos visos finansinės struktūros, kurios... Nu ką, be Briuselio metodika, suderinta su Briuseliu pasirodo, mes čia jokios laisvės ir savarankiškumo neturime. Ponas metodiką nustatė ir reiškia, mes turime eiti į lažą ir mokėti. Tai va, tai žinokit, jeigu pagal 74 milijardų, jeigu tas bendras vidaus produktas, nu, jeigu imam apie 74 milijardus, tai tada šešėlinė, tiksliau, ta kriminalinė visa ekonomika yra beveik milijardas. Taip.
Beveik milijardus. Taip, reiškia, taip užskaito, reiškia, Briuselis užskaito ir nuo to visi atitinkamai mokesčiai nuo to milijardo, kuris, nu, fantomas. Tai dabar dar tada vis tiek norėčiau jūsų paklausti. Žiūrėkit, PVM taip pat nesurenkama. Yra. Tai kas čia yra ne taip? Matot, reikia ir norėti, ir mokėti surinkti. Tai yra žmonės, kurie yra vat, versle, tik gaila, kad, kaip sakant, tie, kur versle, konfederacijose, jie nu, nėra taip iki galo sažiningi, jie manipuliuoja į savo pusę, nes jie ten prezidentai federacijų ir visokio, jiem ten tas poniškas amatas reiškia garbė ir visa kitas brangiau už už tiesą, už sąžinę. Nu, tai jie irgi galėtų irgi daug pasakyti kitą pusę tos monetos, kur yra, kaip sakant, ta vertė. Ir daug, daug visko nubyra, bet niekas pas mus, nežinau, netiria todėl, kad yra tokių kalbų, kad ir tos ir struktūros, kurios turi, tuo labiau dabar, kaip Ignitis, gali turėti akcijų, gali jiems ten beveik dovanoti akcijų, tenai pasakyti iš biržos, kada tu pirkti, vat rytoj bus pigiau, tai vat, vat, kaip sakant, pirk rytoj akcijos ir kaip tie Ignitis patys darbuotojai, reiškia, energetikos visi vadovaujantis darbuotojai turi akcijų, tai jie naudojasi tarnybinę padėtim, ką besakytų apie tą tarybinę sovietinę santvarką, tai tais laikais pasinaudojimas tarnybinę padėtim būtų iki 15 metų kalėjimo, jeigu ten tos daug naudos, tai iki mirties bausmės. Taip būdavo, o dabar naudojasi. O dabar naudojasi puikiai, tai kur garantija, kad ten ar prokuratūros, ar tenai kitų struktūrų kontroliuojančių, tikrinančių, neturi ten, ar jų šeimos nariai neturi akcijų. Matot, labai čia yra pavojinga slidi sritis ir čia nemažina korupciją, bet didina. Ir turbūt dar korupcija didina tas slaptumas, uždarumas. Ir valstybės ištižimas. Ištižimas, taip. Jo, ir valstybės dar nori pabrėžti ištižimą, nes valstybė tada jau taip, jinai neturi tų svertų, kaip minėjau, ten viskas atimta, ten teisės viršenybė, ne mūsų konstitucija tokia buktais turim, bet yra virš mūsų konstitucijos, kaip sakant, kad viršenybė. Tai konstitucijos jau taip išplūdusi ta oficiali valdžia ir dar va tokia, reiškia, korupcinė, kur pasipelnimo, reiškia, aš vadinu, jie vadina šešėlinė, aš vadinu kriminalinė, reiškia, kur jinai nu tiek įsikerojusi, paskui verkšlena, kad neturime pinigų, padėkit tam, padėkit tam, nors turėtų prašyti padėkit surinkti pinigus. Turėtų prašyti prokuratūros, turėtų prašyti finansų policijos, STT prašyti, kaip sakant, ir premjerė, visi kiti duoti užduotis, kad padėkit surinkti. Mes turim surinkti kuo daugiau tų pinigų, kad nereiktų vėl prašyti iš tautos, eiti su ištiestom rankom ar tenais manipuliuojant, kad duokit padėkit. Pinigų užtenka, valstybei pinigų užtenka, galima net visus ir žvirkelius ten per 7 metus išasfaltuoti Lietuvoje ir daug ką padaryti ir kad baseinai būtų kiekvienam rajone ir visa kita, viską galima padaryti, arba sukelia kainas, niekas nekontroliuoja ir tų kainų, savikainų niekas nežiūri, kontrolės teoriškai yra. Kaip tas valstybės kontrolė, bet jų reikia pajėgas didinti. Kažkodėl nei premjerė, nei vyriausybė, nei valdančioji dauguma nedidina. Valstybės kontrolės pajėgas reikia dvigubai didinti. FNTT reikia didinti. Reikia tas. Ir tada neverkšlensit, kad jums nėra lėšų. Na, jie nesako, kad
jie neprašo, kad duokit pinigų tautos, jie tiesiog reikia. Nu kaip, sako, PVM, įdėsim PVM, jie patys verslininkai sako PVM. Latvijoje... Bet kokie verslininkai? Reikia pasižiūrėti, kiek jie procentų. Konfederacijos, pelno mokestys, dabar jie 15%, jie sako, nu vieną kitą, nors Latvijoje 23%. Nu, tai pelno mokestis. Tai skirtumės 8%. Tai gal ir užtektų, gal ir užtektų išlyginti ten su Latvijų pelno, kur nu, nenukentėtų paprastai žmonės. Taip. Nes perkdami prekę, reiškia, jeigu 1% PVM pakels, bet kuris pakelimas, reiškia, manipuliatyviai pardavėjai pakels dar daugiau. Tai be abejo. Jie ten pakelia ir tuo labiau dabar tie ir susitarimai, ir, kaip sakant, tokie nerašyti, ir visokie kiti jie stebė kiekvieną savo konkurentą, ir, nes jie konkurentai ir labai dauguma, kaip sūrio pramonė, jie konkurentai ir akcininkai persidengia tuose ale konkuruojančiose kompanijose. Tai čia vat tiek yra, ko daryti, tos tvarkos, ir aš matau, kad Briuselis, jeigu jau taip mus melžė, tai turėtų ir kažkaip, kaip anksčiau atvažiuodavo kontrolieriai iš Maskvos, tai dabar iš Briuselio turėtų tada ir kažkokią padėti tvarką įvesti. Bet jie tik melžiamas, nes duok pinigų, o jūs čia, kuo didesnis BVP, tuo jiems geriau. Ir visiems. Ir visiems jiems geriau. Jo, išskyrus Lietuvos tautai. Tai va. Tai jūsų dabar nuomonė dėl tos gynybos. Žiūrėkit, kas čia dabar darosi? Yra patvirtintas biudžetas, yra aišku, kiek skiriama šiais metais krašto apsaugų. Pinigų užtenka. Pinigų užtenka. Ir staiga išlenda, kaip Pilypas iš kanapių Nausėda, ir pradeda kalbėti apie tai, kad trūksta 400 milijonų. Ta pati pradeda kartoti Šimonytė ir dabar kažkokie visi mistinės tos 400 milijonų kalba. Kam tų 400 milijonų reikia, niekas nepasako, ir jau kalbama apie naujus mokesčius, o socdemų partijos pirmininkė Blinkevičiūtė jau per žiniasklaidą reikia greičiau neškit tą gynybos, ten tą naujo mokesčių įstatymą į Seimą greičiau neškit. Kas čia dabar? Nu, aš nežinau, dabar tie rinkimai kažkokia beprotybė užėjo. Čia sunku... Nediskutuojant su tais, kaip sakant, iniciatoriais, nenorėčiau sakyti, kad jie bepročiai. Nu, taip atrodo, nu, būna paumėjimas pas atitinkamas pavasarį rudenį personas. Taip. Bet nu, nežinau, nes nesinorėtų tikėti, kad tas paumėjimas, įstrigimas šitam yra, kai jau nėra ne audito padaryta, nei kur tos lėšos, ir kaip minėjau, tie ginklai, ar kas už 2-3 metų ateis, kur galbūt jau jų nebereiks, arba ta ginkluotė neaktuali bus kita, nes labai viskas, tas tempas keičiasi, viskas keičiasi, ir todėl mums čia reikia labai ant trumpo strateguoti reikia čia labai, kaip sakai, atitinkamą mūsų teritoriją, kur mes randamės, kas mūsų kaimynai. Bet dabar tie 400 milijonų, ar jūs kaip Seimo narys, jūs žinot, kur jie bus panaudoti, iš kur jie dabar atsirado? Biudžetas buvo... Kaip mes nežinom, kur tas milijardas, nu gerai, atlyginimus 10% pakėlė ten, iš to milijardo, na gerai, 200 milijonų kažkur nuėjo. Mes nežinom, nei kur tie 800 milijonų, ar ten 500 milijonų, kiek ten nuo to perteklinio biudžeto, kur dėjosi. Kur, kas, tai niekas nepublikuoja tą priedangą, kad ten ar slaptai, ar nenorima, nu tai jokio pasiteisinimo nėra. Aš manau, kad tai nepagristai iš taškomos lėšos. O jūsų dabar, vis tiek jūs esate išrinktas biržose, vienmandatėje, bendraujate ten su savo rinkėjais. Kokios ten nuotaikos? Nes iš kitur, ar ten daug tokių besikraunančių lagaminus važiuoti iš Lietuvos? Biržų Kupiškio, aš taip, išrinktas, Kupiškio, jo. Taip. Ir dabar žmonės labai, aš labai čia buvo pertrauka Seimo darbe, tai susitikimais labai važinėjau po rajoną. Jie sako, baikit keltą karo grėsmės baimę. Labai žmonės, kaip sakė, nusivylę tą Ukrainą, kad, sako, reikia mums patiems žiūrėti savo valstybę
Ir sako, tą grėsmę apie karą įvaromą baimį, kur, kaip sakant, ne tai, kad mes sakom, kad mes būsim taikos siekėjai, tenai darom iniciatyvas, kaip sutaikyti ten vieną kariaujantį su kitu kariaujančiu, kad mes galim būti tarpininkai, kaip va Turkija tenai bando ir daro ir ją mini kaip taikos tą su reiškia taikos žemę, taikos vietą, tai mes galėtumėm tuo būti. Ne, mes šokam, reiškia, ir tik gazdinam tautą, kad jinai pabėgtų, kad tų investorių nebūtų. Reiškia, pjaunam šaką, ant kurios sėdim, bet vis tiek toliau pjaunam. Tai, nu, čia nežinau, trūksta žodžių, čia, kaip aš sakau, cenzūrinių, tai čia... Čia kažkokia beprotybė. Gerbiamas Valdemarai, dabar toksai klausimas į kaktą, kaip sakoma, taip liaudiškai. Taip. Taip, čia. Ar neplanuojate jūs išvažiuoti iš Lietuvos, į Ispanijas ar dar kažkur, kodėl aš taip sakau? Nes socialiniuose tinkluose ir visokiuose kitokiuose tenai kanaluose pilna dabar seminarų, nekilnojamo turto ekspertai rengia konferencijas, seminarus ir kviečia lietuvius važiuoti iš Lietuvos ir įsigyti nekilnojamą turtą į Ispaniją, iš Rilanko, į Tanzaniją ir kitur, sako, važiuokit, nes ir vis pridedama apie tai, ką politikai kalba, važiuokit dabar, parsiduokit jau dabar, pirkit jau dabar, nes po 2-3 metų Lietuvoje bus Ukraina, reiškia, kad čia, nes vis kalba, kad čia bus karas Lietuvoje. Ne dabar, tai po 2-3 metų. Na, aš nebūčiau toks optimistas tų karo kurstytojų. Uh-huh. Ir jie irgi sukelia žotažą, vėl taip. Pinigai, vėl biznis. Tas ciniškas kapitalizmas, kuris ateina ten iš Amerikos iš kitur ir jisai, kaip čia tą ažiotažą, čia kaip akcijom žaidžia. Kuo didesnis ažiot, kaip sakant, triukšmas, tuo akcijos keliasi, taip ir dabar. Čia, kad pabėgsi į Ispaniją, nežinau, į Tanzaniją, tai ten gal yra, kur ten valgo tos žmonės su valgiais, vargu ar jie ten važiuos. Ten kažkur kitoj valstybėje, ne Tanzanijai, kur ten tie, reiškia, jau gūrų, kurie čia patarė, kur bėgti, reiškia, jie tai kažkodėl nebėga, tu reziduoja čia, o visus agituoja, žinot, kad išvažiuotų ir ten juos suvalgytų. Ispanija, nu, ne tie Kanarų salos, aš nemanau, kad jau patikimo šitos valstybės, kažkodėl dar neagituoja kitą pusrutelį, ten Argentiną ar kokią Braziliją, kur ten lietuviai bėgo. Taigi ten dabar tas Argentinos prezidentas su ten to... Nu, bet ten, kaip sakant, saugiau, jeigu atominis karas, nes jeigu dabar čia šitie... Prancūzai labai šokinės ir jie čia jau pradės kariauti, tai gali čia prie jų krantų netoli susprogdinti atominę bombą, reiškia net vandenyje, tai tas tsunami bangos taip, kaip sakant, pakils, kad užlies ir tas Kanarų salas, tai reikia jau kalnuose kažkur ten viršui užlipti, kad nenuplautų tas tsunami. Žinot, jie galvoja, kad čia visi kariaus. Ne, tenai jo, jiems tenai, kaip sakant, užpakalį pasvilins. Tai dabar nesakėt, o jūs pats nesiruošėt? Ne, tai ką čia atsakyti, jeigu aš nesiruošiu? Nu. Jūs ne. Minties jis neturiu, jūs čia man tą virusą bandot įvaryti. Čia ne aš, čia valdančiųjų virusas, tai kuris taip sklinda, taip visur. Ne, aš, kaip sakant, turiu tą dezinfekcinės priemonės, šitas virusas nelenda man. O kaip prognozuojate Seimo rinkimus, nes Seimo kuluaruose ir ypatingai Tėvynės sąjungos, Krikščionių demokratų partijos ten kuluaruose kalbama, kad jie labai ramus ir esą net turės 5 vietomis daugiau po Seimo rinkimų? Nu, matot, pas mus vis tiek koalicija, tai planuoja... Perspektyvos gerų nematau kol kas, pagal tą, ką... Reitingas, jeigu žmonės nepakeis nuomonės,
ir, kaip sakė, nenusispjaus ant tų, kurie jie ten pastovė, galbūt balsuoja ir sakys racionaliai, ne, ne, matos, kad šitie ne tie buvo mūsų pakeleiviai, reikia keisti pakeleivius. Tai vilties yra, laiko yra, tačiau jeigu konservatoriai vėl su kažkuo ten sulipdys, socdemai kaip ir būtų neblogai, kad vat, pasikeistų, bet jie irgi, jie yra irgi to, jie buktais už darbo žmogų visą patį, bet jie patys už tuos pačius imperialistus, už grobėjos žemę, tuos, jo, tai jie nesilaiko tų Dievo ten ar sukūrėjo tų Dievo įsakymų, žinot, jie yra. Jie valstiečiai, aišku, gal trūksta jiems, jie to, nu, nuseklesni valstiečiai ir daugiau prie žemės, daugiau prie Lietuvos, čia žemė dirba Lietuvoje, čia pergyvena už Lietuvą, tačiau jiems trūksta to, kaip čia sako anglai, draivo, tos pasierumo, ugningumo trūksta. Jiems trūksta ugningumo. Karbauskiui sakiau, neišeik į Seimą, bet tavęs čia blogai bus lyg, lyg. Bet, nu, jam kažkokie buvo kiti planai, kitos mintys, jis, kaip sakant, išėjo. Ar jis nenorėjo įsivelti į šitą kovą, aš jį mažai pažįstu. Nežinau, kiek jis tas pasierumas, jam ugningumas tada buvo, kiek jam dabar ir kiek bus. Tačiau vat, tokia reali jėga yra valstiečiai, kurie galėtų stabilumą įnešti, ten ir profesoriai, ir protingi žmonės, bet žymiai trūksta to ugningumo, kareivingumo. Kaip anksčiau būdo valstietis vasarą ten dirba žemę, o žiemą eina kariauti. Ir kur kariauti? Nu, kur Žalgirio mūšį tenai. Tai kur jis dabar ir visų kitų. Kur jis dabar nori tūkininkus įsiūsti? Niekur neįsiūsti, bet apie tą jų aktyvumą. Kad būtų tas pastovus aktyvumas, o ne sezoninis. Ne tik tai sezoninis ir turbūt ypatingai, kad būtų kas aktyvumas bent jau rinkimų metu. Nu, ne tik rinkimų metu ir dabar tas aktyvumas būtų ir po rinkimų. Nu, kad stabiliai tas jų nebūtų tas sezoninis, kai žinot, kaip derlių nuėmiu ir atsipalaiduoju. Kad tas, nes politikoje negali būti atsipalaidavimo. Čia dieną naktį tu esi politikas, tu turi mąstyti ir visą parą ir visus metus, nežiūrint, koks ten mėno bebūtų, nes bet kada, bet kas gali nutikti. Na ką, Šimonytė savo kadencijos pradžioje, kai tapo premjerė, pasakė, kad jeigu nepatinkam, tai po 4 metų išsirinksit kitus. Tai dabar yra jų demokratija, tai o dabar galima turėti rudenį kitą demokratiją. Bet aš dar anksčiau pasakiau, kad čia netikusi valdžia, tai. Kad ir ta pati Šimonytė, buhalteriai ten apskaitininkė, kur žurnalistai neminint mano pavardės, mane citavo, tai man nieko nuostabaus nebuvo nuo pirmų dienų, aš konstatavau, kaip čia, kaip psichologas, tą diagnozę, kad viskas bus še kvadratė. Še kvadratė. Tai va, reiškia, reikia dalyvauti rinkimuose, kad paskui nebūtų še kube. Tai ką, ačiū gerbiamas Valdemarai, jums sėkmės, už pokalbį. Ištvermės visiems ir vilties. Taigi, dar kartą ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remėte mus Patreon platformoje, Contribee platformoje, na ir tiesiog momentu, kaip jums yra patogiau. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, jeigu to dar nepadarėte, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto, sudie. Sudie.